Labai diena. Šiandien bandysime atlikti rankų ir krūtinės raumenų stiprinimo pratimus. Juos atliksime su Agne ir pasistengkite juos atlikti teisingai. Tai yra paruošiamieji pratimai prieš stipresnį treniruotę ir gali būti mankštos pratimai ryte. Pasistengime atlikti teisingai. Gero jums sportavimo. Sveiki, dar kartelį sveikinsiu su jumis, aš Agnė. Ir šiandieną stiprinsime ir gražinsime rankų ir krūtinės raumenis. Šiandieną į pagalbą pasitelksime Neptūną, o jeigu turite, galite paimti ir svarelius. Rankytės bus surengtos 90 laipsnių kampu, pritrauktos prie liemens ir sulenksime. Vieną rankytę ir ištiesime, ir kitą rankytę ir ištiesime. Sulenkiame, iškvepiame, nuleidžiame, įkvepiame. Ir su viena rankyte darom 10 kartų, po 3 kartus. Sekančio pratimo vėl pereiks Neptūno vandens. Rankytės keliam į viršų, sulenkiam per alkūnes ir leisim žemyn. Leidžiam, įkvepiam ir keliam į viršų, iškvepiam. Leidžiam, įkvepiam ir keliam į viršų, iškvepiam. Ir pratimą kartoja 10 kartų, 3 serijas. Ir sekantis pratimas, tiesios rankas kryžiuosim į priekį ir delnus spausim iškvepimo metu vienas į kitą. Ir tuo pačiu metu iškvepiam ir laikom 5 sekundes. Ir atpalaiduojam. Ir dar kartelį spaudžiam. Ir atpalaiduojam. Ir pratimą darysime 10 kartų, 3 serijas. O dabar darysime atsispaudimus nuo keliukų. Leidžiame žemyn. Iškvepiam ir kylam į viršų. Įkvepiam ir. Ir taip darysime 5 kartus, 3 serijas. O dabar ištemsime trigalvių raumenį. Vieną rankytę keliam už nugaros, o kitos paimam už alkūnę ir alkūnę spaudžiame žemyn. Ir taip laikome 20 sekundžių ir pratimą kartojame 3 kartus. O dabar ištemsime krūtinės raumenis. Rankytes tiesiog sukabinam už nugaros ir rankas keliame į viršų. Taip laikom 20 sekundžių ir pratimą kartojame 3 kartus. Ir šiandieną bus viskas ir pabaigai norėčiau palinkėti, kad saugotumėte save ir savo sveikatą, nes tik jūs patys esate už ją atsakingi. Iki.